O mes trumpam persikelkime į vakarėlį rūbas asmenybei, kur šurmuliavo meniškos sielos moteris. Grytė Pintukaitė drąsiai galėtų būti tituluota meniškiausia laidos Vilniaus gyvai heroje. Dėmesį traukė ne tik moters aprangos stilius, bet ir veikla. Tapytoja portretistė rūbų dizainerė pristatė pirmąją suknelių kolekciją Rūbas asmenybei. Netradicinių suknelių pristatymas vyko galerijoje, kurios sienas puošė Grytės paveikslai. Juose atvaizduoti žinomi Lietuvoje žmonės. Tuos menininkus tapydama aš išdelgiu juos pirmiausia kaip žmogų. Noriu prisiliesti asmeniškai, ne nuo scenos jį tapyti, nesu pakylėta, sakysim, kažkokia savo laikysena, bet būtent tokį, koks jis yra žmogus savo būtyje. Kaip tikina pati menininkė, sukurti šiai kolekcijai prireikė 10 metų. Joje 15 kūrinių, kuriuos moterys pristatė atleidamos monospektaklius. Modeliai tapusios moterys ir dainavo, ir šoko, ir eiles deklamavo. Ta mintis yra tokia, kad ne rūbas kartais puošia žmogus rūbą. Ta moteris lyg viena, bet užsidėjusi jį atitinkamą rūbą, ji tampa lyg kita ir iš tikrųjų kokia tu esi tam etape, ar nuotikui kokio, ar tai toks ir rūbas, ir jis nuspalvina visiškai kitaip tą žmogų. Štai vienos suknios medžiaga buvo rasta močiutės palėpėje su graužta žiurkiu, kuriai teko gerokai pasukti galvą, kaip ją prikelti naujam gyvenimui. Receptas buvo rastas, suknelė išgelbėjo 30 gėlių, na, o savoje aprangą Grytė pasisiuvo per naktį. Visos suknelės, kiek buvau sukūrusi, 15, tiesiog atiteko visom tom moterim ir aš labai džiaugiausi, kad joms visoms tiko ir pritiko ir savo nepasilikau, neliko man suknelės, todėl per naktį paskutinėje, dar ir siūlės truputėlį, kai kur viksniuotos matosi, lyg ir simbolis, lyg ir pats vėjas lyg nuogas lieka. Nors tikrai ne visiems Grytės menas bus suprantamas ir priimtinas, moteris įsitikinusi. Pirkėjų tikrai atsiras, o svarbiausia – kūryba. Toms moterims, kurios norėtų galbūt išsisakyti ir kad aš kurčiau joms suknelės, tai galėtų nenustepti, jei aš vietoj rankinuko į vakarą pasiūlysiu smuiką arba mandoliną turėti rankose, arba net ir iš gyvūnų kažką. Tai jie kaip paveikslai ir, manau, ateis tikrai tos moteris, net ir vyrai, kurie prieauks prie to, kuriems tikrai tą etapą reiks to, kaip ir portreto. Štai toks asmeniškos moters paveikslas. Ir nors jis tikrai ne visiems įskaitomas, bet juk ne tame esmė, tiesa slypi kažkur anapus Vilniaus gyvai ribų.